Não ajei, jam. Galera, me aguente aí, eu. Que a gente faz com a câmera aí. Desconecta aí, por favor. Que piscando, Zuiki. Que piscando. We have to go dance to this, like, right now, right this second. Did you see Lazy day. Lazy day? Tip? Oi. Iš čia suvalgė visą, visą tyrelę. Visą suvalgė. Tuščia, va. Tuščia, nieko nebeliko. Viskas. Ščiulpta viskas. Kai jie apžuora mažyti. Skonu buvo, sakyk, tai. Kriaušia. Kyčiai simazuoja. Visas vaikas įsimazuoja. Va ten irgi. Valgėm košę. Taip, slyvas su ryžiais. Ir dabar dar kakarūzą užkandam. Bet purvinumo levelis 1000. Tėtukai, mes pas tave užvažiuosim. Taip? Jeigu nieko prieš. Išvažiuojam iš namų, pasiemam nusikaltelį ir važiuojam pas tave. Žiūrėk, Aleksa, va, koks. Ну, бабайка. Пасакиси. Наталья. Блейбус было. О, как гарас эффектас. Баба деда. Баба деда. Сейчас посмотрим, что стоит. Давай, инфлюенсер. Со сакем пицца вон пози. Ой, сами не нравится. Давай. Как там покориться? Aleksa, žiūrėk, Aleksa. Thank you.
ты меня снимал. И такая давай так итала. Бум! Давай так итали. Чуя! Чавал, вайка славия, алка на степ. Йо. Валговикс. Мамите грижа ir apetitas atsirado. Nu, nepasprink. Ale, o mes įsivalėm sausius. Įti, į visi sausai išrėdėjo. O, dar patrinsime į akytės. Mama, pirkai, už žiaurą labiau keturis. O, nu, tai kokie. Na. Va, koks pas mus. Įrankis yra naujas dirbliukas. Vaik. Va, mamytė. Va, kai mes maudomės. Vaik, tai dirbliukas kitus. Mamytė, mamytė. Mamytė, mamytė. Įdoma šitą nutraukt. Atsvarygiai. Tokį va, laiką. Nu, nenutraukam.